kapitonas Holas stebėjo svajingai dregnas Žečiano lygumas ir kalvas. Turtingi laukai stūksojo nedirbami, o dangui žudai nuskambėjo varnos ir krankliai. Jie režė akį kaip sėklos, išbyrėjusios ant vėlyvos vasaros žaloma nudažytos staltiesės. Kaip gražiausios Devonšyro panoramos, pagalvojo kapitonas. Lengvas jūros vėjas, šokantis tarp melsvų čerpių ir baltų, bambukais aptvertų namų, nešė druskos, smalkių ir mirties kvapą. Kanaluose plūduravo iš pampę kūnai, jau nuo tiltų ir šulinių kabojo pakartos moterys ir vaikai. Gatvėse besivoliojantys kariai rodėsi sustingę su kardais ir durklais rankose, iš perreštų gerklių besisunkiant aguonų raudonumo kraujui. Vimdantis spektaklis jos didenybei nedarė jokios garbės. Ar karas apskritai gali būti garbingas? Svarstė Holas. Tik ne toks. Ne su tokiu priešu. Ir tikrai ne už opijų. Pasaulio paslaptys. Čia proto pemza. Niekas taip nemoka įžaist, kaip Britai. Jo. Ypatingai 19 dar amžinu ir aišku dabar, bet labai keista, kiek daug tokių dalykų būdo pas jos tuo metu laikrašiuose. Lost art, žinai. Jo. Dabar nesuprastu. Gero kandumo tokio, žinai. Jo, dabar nesuprastu daugelis tokį gavę įžeidimą. Sveiki, insijungia laidą Proto Pemza. Podcastą tikėkimės vieną dieną prieinamą, taip pat ir kurtiesiems. Iš Lukiškių kalėjimo 140 km nuo Punsko sveikinasi, ir čia kiekvienas žodis prasideda didelę raidę, transcendentiškos tobulybės kalnas Povilas. O, net nemaniau, kad mane išsirinksi. Labas. Tvirtovė, kuri kelia šurpa iš toli. Aivaras. Pravitanie. Amžinosios taikos, konsoliduoto saugumo ir malšinimo iš toli fortas Vilius. Šalom. Bei aš, pasitraukiantis generolas Tomas. Šitam epizode aš nekėsim apie pirmąjį opiumo karą. Čia yra antra serijos dalis, kontekstui rekomenduojam, bet nereikalaujam, kad paklausytų pirmą dalį. Opiumo karas turėjo daug priežasčių ir galim jų ieškoti tiek didžiųjų istorijos jėgų, tiek dažnai nekompetentingų ar nesupratingų žmonių veiksmuose. Ir tikėkimės, kad po šio epizodo pasidarys kažkiek aiškiau. Pradžioj šalciniai. Šalciniai nesikeičia nuo epizodo. Pagrindiniai yra Julius Lowell knyga The Opium War bei Stepheno Plato Imperial Twilight, o taip pat Duncano MacPersono Two Years in China Narrative of the Chinese Expedition from its Formation. Ir be abejo, mano gilus atsiprašymai visiems sinofilom ir mandarina kalbėm už mano barbarišką tarimą. Nespėjau įvaldyti visų keturių tarimo tonų ir visi kiniški vardai skambės kaip, skambės prastai, aš žinau. Pasipiktinimą, kuo gausiau liekit komentaruose. Taip. Kuo taip. Daugiau komentarų piktų, tuo geriau. Nusipelniau. O kas buvo nam epizode? Mhm. Pirmoji daly šnekėjom apie 17-19 amžiaus kontekstą, kaip atrodė pirmi vakariečių ir kinų kontaktai, dėl ko prekyba prieskoniais arba tar opiumų buvo tokia svarbi, kaip atrodė pirma diplomatinė Britų misija in Kinija. O idėjų kompostė pasakojom, kodė ir kokiu būdu europiečiai išvystė savo laivybą. Jei pamenat, technologinis lūžis įvyko išradus būdą naviguot geografinę platumą, naudojant sekstantą, tai yra prietaisą matuot kampą tarp dangaus kūnų ir horizonto. Ale, ko tada nepridūrau, tai yra, kad tiem skaičiavim reikėjo ir tikslių laikrodžių. Iš laikrodžių, kaip žinom, vėliau išsivystė žadintuvai.
iš katrų vėliau išsivystė, pavyzdžiui, programėlė Unipark, kuri primena apie parkavimo sustabdymą. Wow! Netgi geriau, nes su Unipark galima nustatyti automatinį parkavimo laiko stabdymą. O jį pamiršti, programėlė primena apie sustabdymą, kai automobilis pradeda judėti. Jūrinių chronometrų paklaida pradžioj buvo gana didelė, ale 4 sekundės paklaidos per dieną reiškia tik tai vieną jūrų mylę žemėlapį. Tai yra didžiulis patobulėjimas tuometiniai navigacijai. Su Unipark paklaida dar mažesnė. Tai vienintelė programėlė, su kuria galite išmaniai atsiskaityti už parkavimą miestų zonose visoje Lietuvoje, bei naudotis net 200 Unipark parkavimo aikštelių ir zonų, įskaitant visus Lietuvos oro uostus. Grįžtant prie laikrodžių, inžinieriai susidūrė su problema, kad negalėjo naudoti švytuoklinių mechanizmų dėl to, kad nuolatos bangavo jūroje tas laivas. Dėl to revoliucija atnešė spyruokliniai laikrodžiai, katriem iššūkiu tapo temperatūrų svyravimai. Jūrų bangavimas prieinamas ir Unipark vartotojams. Su programėle įsigysite įvažiavimo į Neringą bilietą. O sausumos entuziastams Unipark leidžia atsiskaityti už senamiesčio taršos zonos mokestį Kaune. O vietoj spyruoklių daugiau nei 130 elektromobilių įkrovimo stotelių visoje Lietuvoje! Tai... Pala, ką aš sakiau? Unipark, jūsų parkavimo žadintuvas. Nuo dabar galite atsiskaityti ir su Apple Pay bei Google Pay. Unipark! Indija varė bendrovę in deficitą. Prekyba arbata smuko, o imperijos palaikymas kainavo brangiau nei atnešė pajamų. Bet ne visai. Rytų Indijos bendrovė išsilaikė pelningumą Indijoje dėka opiumo. 1729-aisiais Kinijos imperatorius kriminalizavo jį visoj valstybei, todėl bendrovė griežtai uždraudė savo laivuose transportuoti narkotiką. Todėl šitą nišą užpildė nepriklausomi entrepreneriai. Aš taip ir galvoju, kad kai uždraudė, tikriausiai nenustojo vartoti narkotiką. Ne. Kada ne? Tai nutiko? Ja. Kaip žinom, labai veikia. Užtinka uždrausti kažko, kad taip, problema. Prekybininkai, kontrabandininkai ir jūreiviai plukdė sąlyginai nedidelius narkotiko kiekius į pietinės salas, o iš ten vietiniai tęsė distribucijos tinklą. Taigi rytų Indijos bendrovė savo laivuose visai netransportavo opiumo. Mhm. Tai kriminalizuotas buvo transportas, bet paklausa buvo. Opiumo teritorijoje nebuvo galima ir, ir invežt, ir vartot. Okay. Bet čia, žinai, lygiai taip pat, kai dabar iš Kolumbijos iki pasienio su Meksika, JAV ir tada vietiniai perneša toliau visą. Taip. Nors bendrovė atsiribojo nuo transporto, ji neatsisakė saldaus narkotikų prekybos pelno. Kokiu būdu? Dominuodama opiumo pasiūlą. Indijos sąlygom su jos derlinga žeme, šiltu klimatu ir išnaudotinais žmogiškaisiais ištekliais, katrais prekyba irgi figuravo bendrovės sąskaitose faktūrose, aguonos augo kaip grybai po steroidinio lietaus ant mielių. Šiaip tai pasakojimo metu mėgstu įsivaizduoti, kaip ten viskas, pavyzdžiui, kvepėjo. Nes ankstesnis epizodas kvepėjo arbata ir opium. O ko šitam tikėtis? Tai jūros... Parako? Neprastų jūreivių. Su laivais turbūt panašiai kaip su tais milžiniškais tiltais. Juos pastovi reikia arba valyti, arba dažyti. Nu ką, mašinas irgi reikia pastoviai plauti ir valyti. Aš laukiu raktažodžio. Tai jau. Purvina mašina daugiau kuro sunaudoja. Dėl to labai svarbu švara. Garantuota automobilio švara su automatinėm ekspres tunelinėm plovyklom ProBro. ProBro ar ProBro? Ne, man atrodo ProBro. ProBro siūlo turbūt greičiausią ekspresinį mašinos salono valymą. Vos per 8 minutes palieki mašiną tunelyje, išlipi ir mėgaujiesi nemokama kava ar arbata. Bro. Mokėk kasoje programėlėje ar ProBro paskyroje. Bro. Salono valymas atliekamas tik iš išorės nuplautiems automobiliams. Tad pirmiausiai pasirink plovimo programą, nusiplauk ir tada atvažiuok į salono valymo tunelį. Bro. Daugiau informacijos ProBroExpress.com/LT.
Pro Bro. Greičiausiai, greičiausios automatinės ekspres tunelinės plovyklos Lietuvoje. Bro. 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 Dude. Bro. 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 Opiumas iš Bengalo, kur bendrovė turėjo monopoliją, keliavo in Kalkutos aukcionus, iš kur nepriklausomi prekybininkai transportavo ją in Lintin salą, netoli kantono. Pardavę opiumą už sidabrą, tie patys prekybininkai sidabrą palikdavo kantone, bendrovės seifuose. Už vekselius arba kaip gražą už skolą nusipirkt tą patį opiumą bendrovės aukcionuose. Tokiu būdu, sidabras pastoviai kapsėjo in bendrovės ir tuom pačiu Britanijos iždą, o kompanijos darbuotojai vengia asociacijos su narkotiku. Nu, visi laimingi šitą situaciją, girdžiu. Nu, išskyrus Kiniją. Jo, truputį komplikavosi procesas, bet jis toliau vyksta. Bendrovė nekontroliavo visos Indijos. Ten ir buvo nepriklausomų ūkininkų, katrie galėjo laisvai augyti aguonas ir pardavinėti opijų pagal savo nuožiūrą. Nors jų produktas, taip vadinama malva, buvo prastesnės kokybės nei bendrovės pardavinėjama patna, tačiau jis vis tiek rasdavo kelią į kantoną per Bombėjaus uostą. 1800-ųjų pradžioj jis sudarė ženklę kantono rinkos dalį ir nuolatos augo. Kaip galima tikėtis, 1820-aisiais opiumo kaina Kinijoj ženkliai smuko. Tad narkotikas tapo prieinamas ir mažiau pasiturintiem. Bet Kinijoj vis dar nelegalu tai. Taip. Ir jeigu teisingai suprantu, kaina smuko dėl to, kad užtvindė rinką labai dideliais kiekiais narkotiko, ne? Girdėjau, kad taip daro Pietų Amerikos prekeiviai su kokainu Europai, kad bando užtvindyti šiuo metu tam, kad išaugintų pirkėjų skaičių. Mm-hmm. 1823-aisiais opiumo srautas viršijo 10 tūkstančių dėžių, kas sudarė kiek daugiau nei pusę viso likusio Britų importo į Kiniją vertės. Jis taip pat viršijo visos tais metais į Britaniją importuojamos arbatos vertę. Opiumo pagalba, prekybos disbalansas, kuris visada buvo palankus Kinijai, ėmė krypti į kitą pusę. Mission accomplished. Hmm. Ir paklausa vis augo. O ne, tai žmonėm patiko. Ką jie daro? Opiumo prekybai rytuose išaušo laukiniai vakarai. Kantone atsirado įvairaus plaukont avantiūristų, jūreivių, verslumo gyslelę turinčių spekuliantų, bei šilko ir arbatos prekiautojų, ieškančių pajamų diversifikavimo. Tarp jų išsiskyrė vienas škotų chirurgo padėjėjas, vardu William Jardine. Jardine, atidirbęs 15 metų bendrovei, nusprendė savo gabumus išnaudoti prekyboj. Kantone jis susipažino su būsimu verslo partneriu, Jamesu Mathesonu, ir abu jie greit išaugo iki didžiausių nepriklausomų kantono verslininkų. Tarp kitko jų įmonė, James Matheson & Co., po šiai dienai veikia kaip vienas didžiausių verslo konglomeratų Hongkonge su daugiau nei 400 tūkstančių darbuotojų. Opiumo prekybininkai nematė savęs blogiečių rolėse, kaip vienam pažįstamui šitą veiklą apibrėžė Williamas Jardine. Tai padės saugiausia ir džentelmeniškiausia spekuliacija, kokią tik galiu įsivaizduoti. Pati džentelmeniškiausia spekuliacija opiumo? Jo, čia viskas švaru. Visiškai, no damage here. Taip. Viskas yra... Taip, I sell good time. Williamas Jardine irgi jis nebus dažnai minimas šitoje istorijoje, bet jis visą laiką užkulisiuose veikia. Jis yra viena pagrindinių jėgų stumiančių link konflikto visą laiką. Tačiau Kinijai šitą spekuliaciją nešė didžiulius kaštus. Opijus sukėra stiprą priklausomybę, ką prekybininkai tokie kaip Jardine ir Matheson gerai suprato. Anot Steveno Plato 4.19. amžiaus 10-metį, Kinijoje pastovių vartotojų buvo jau apie 100-150 tūkstančių. Ale be viešosios sveikatos, didesnį galvos skausmą Kinijos valdžiai kelia prekybinis disbalansas. Sidabras pradėjo kapsėti iš Vidurio karalystės. O opiumas ženkliai spartino šitą procesą. Opiumo karo tekmeje disruptyvių bangų pridarė
imperatoriškasis dorybių etalonas. Pavyzdinis Qing dinastijos mandarinas, nekorumpuotiniausias Daoguango ministras, giedras kaip dangus, Lin Zexu. Aptariamoji istorija laikotarpiu jam yra jau virš 50 metų. Gimė neturtingoj šeimoj ketvirtos generacijos inteligentai. Lin Zexu įkūnijo Konfucijaus vertybių etaloną. Ką prašo Julia Lowell? Jis garsėjo biurokratinėmis dorybėmis. Medžiojo piratus, taisė užtvankas, gelbėjo nuo potvinių, organizavo druskos mokestį. Trumpai tariant, jis rodė didžiulę administracinę vertę. Savo temperamentu jis puikiai pritapo prie taupaus Dao Guango, kuris įgyrė daugiau nei kartą. Taisė užtvankas, gelbėjo nuo potvinių, kaip bebras. Ir medžiojo piratus. Jis pasirinko antrą alternatyvą, kai tampi biurokratu, tu gali arba imt kuo daugiau kyšų iš visų, nes išsiskolinai, kol gavai darbą, arba priešingai būt incorruptible. Ir Daoguangas pagarsėjo tuo, kad vat, jis kyšų neėmė ir jis buvo nepaprastai efektyvus ir aštrus, kad jau kai jam duoda problemą, jis ją išsprendžia. O jis neturėjo prisikaupusių skolų? Panašu, kad ne. Okay. Tačiau, kad Lin Zexu yra realiai kinų folkloro dalis ir komunistų partijos išaukštintas in debesis, in dangų. Tai visai gali būti, kad jie ten viskį paspalvino, kad jis buvo normalus žmogus, o ne nelevitavo virš kitų dėl savo darybį. Iš kilbilo. Lin Zexu pateikė dviejų žingsnių planą. Pirma, konfiskuot visus rūkymo prietaisus. Antra, suvaldyt paklausą. Lengva atiduot opijų, žymiai sunkiau yra pakeist rūkančiųjų protus. Tad biurokratas nusprendė grasinimais priverst visus rūkančiuosius atsisakyt žalingo įpročio. Jo siūlymas – suspenduota mirties bausme. Visi rūkantieji gauna metus, kad atsisakyt žalingo įpročio. Jeigu po metų nuo įstatymo paskelbimo jie vis dar vartoja, jiems įvykdoma egzekucija. O ar po metų kažkaip nusinulina tavo štas? Iš naujo, pabandom iš naujo. Tik met, gerai. I can do. Kaip taškai, kaip vairuoji, žinai. Po metų susirezituoja. Ne. Po metų jau tas laikotarpis jau nebegrįžta. Jau niekas neturės tos galimybės. Jau po metų iš kart yra egzekucija visiems. Tai vadinasi, visi metė rūkyti opijų ir viskas baigėsi gerai. Jo. Kinija tapo didžiausia pasaulio ekonomika. Taip, ir demokratija. Wait. I mean, it did. Nu, kažkiek peršokai dar. Iki ten, bet jo. Detalės. Taip įdomu, kiek toks opijaus vartojimas kerta per darbo jėgą. Kenkia. Kenkia dėl dviejų priežasčių. Viena yra vartotojų neproduktyvumas, o kita yra kyšiai. Visi visur ėmė kyšus, kad opijus pasiektų vartotoją. Jūreiviai, muitininkai, kareiviai, sargybiniai. Ir valstybės aparatą trina po truputį, nes realiai, koks what's the point of you tada, jeigu visi veikia šešėlį. Atvykęs į kantoną, 1838-aisiais per pirmus du mėnesius Lin konfiskavo beveik 14 tonų opiumo. Už nusižengimus areštavo daugiau nei 1500 asmenų, suėmė 43 tūkstančius opijaus pypkių, o taip pat sukretė Hongo prekiautojų gretas. Čia yra tie prekiautojai, kurie turėjo monopoliją visai prekybai su užsieniečiais. Britai tiesiogiai prekiaut galėjo tik tai su jais. Tačiau, tai nebuvo visa Lin motivacija. Mandarinas norėjo greitai įvykdyti misiją, mat jo pagrindinis tikslas buvo paskyrimas in Jiangsu, turtingiausia Kinijos provincija. Konfiskavęs, ką galėjo šalies viduj, biurokratas nukreipė žvilgsnį į užsieniečius. 1839 pavasarį Lin karą su narkotikais perkelė į kantono faktorijas. Jis parašė laišką karalienei Viktorijai. Užtikrinu jūs, kad ketiname visiems laikams atsisakyti šio kenksmingo narkotiko. Tai, kas jau pagaminta, turite nedelsiant surasti ir išmesti į jūros dugną.
Mūsų dangiškasis sostas nebūtų pasiekęs nesuskaičiuojamų žemių, jei nepasižymėtų antžmogiška galia. Laiškas išsiuntė, tačiau jis taip pat pranešė tą pačią informaciją faktorijos prekybininkam. Biurokratas nuvarė grandinėms surakytus du turtingiausius Hongo biznierus, kad anie perduotų žodžiu biurokrato reikalavimus. Power play. Mm. Britai ir kiti faktorijos gyventojai privalo atiduoti visą turimą opijų. Krizei brekštant, Britų nuosavybės stojo gint vyriausybės vietininkas, užsienio ofiso paskirtas 37-erių Charlesas Elliotas. Elliotas perėmė šitą superintendento postą po Williamo Napier. Iš tikrųjų, tai jis dirbo pačiam Napier kaip administratorius, mm-hmm. bet labai su jom nešimėgo pjovėsi. Mm-hmm. Čia beje, idėjų kompostę pasakom daugiau. Kaip ir praktiškai visi britų diplomatai, Charlesas Elliotas kilo iš didikų luomo. 14 jis instojo į karinį jūrų laivyną, kur kovojo su stichijom ir priešo patrankom. 29-erių Elliotas instojo į užsienio ofisą, Britų Gujanoj, kur tarnavo kabutėse vergų gynėjas. Charleso darbas Gujanoj buvo tirti skraudas prieš vergus, kas sustiprino jo emancipacinės nuostatas. Mm-hmm. Plantatoriai ir vergvaldžiai jo nekentė. O Elliotas negavo pakankamų įgaliojimų kažką pakeisti. Jis yra nekenčiamas, bet ir kartu net neturi galios kažką iš tikrųjų pakeisti. Jis gali prižiūrėti ir kažkaip šnekėti ir lengvinti situaciją. Šudina pozicija būčiau. Kai turi prieigą prie Google Docs'o, bet negali editinti. Ir matai, kad ten reikia būtinai, būtinai ištaisyti. Jis taip pat negavo teisės ginčyt užsienio ofiso įsakymų. Todėl 34-ais gavęs paskyrimą Kiniją, jis nulenkė galvą ir iškeliavo į kantoną. Ale audringi užsienio politikos vandenys leido išplaukti jam ant paviršų ir po 2 metų Charlesas Elliotas tapo nauju Britų vyriausybės atstovu Kinijoje. Ant jo pečių nukrito sudėtinga užduotis. Pagal instrukcijas jis turėjo siekti taikos, geranoriškai ir lankščiai reaguoti į Kinijos politiką ir gink dievę neleisti sustoti prekybai. Taip tariant, išmėžti visą neapie padarytą šaudą. Tačiau tokia užsienio politikos kryptis turėjo 2 bėdas. Pirma, jį buvo labai nepopuliari tarp britų prekybininkų kantone. Jie agresyviai siekė kuo didesnio pelno nepriklausomai nuo moralinių kaštų. Antra, Charlesas Elliotas gavo užduotis, tačiau negavo įrankių jas vykdyti. Formaliai jis neturėjo jokios galios baust ar disciplinuot britus, derėtis su kinais ar įtakot Hongo prekybininkus. Tai ką jūs tiesiog įkalbėt turėjo? Nu, jis toks buvo... Padaryk. Jo. O kaip jau čia tavo problemų tikras? Ponas jungtinės tautos. Geibo vaibas toks. Bet, jo. Viena vertus jo, bet kita vertus yra visai geras būdas centrinės valdžios nusimulinti nuo bet kokios atsakomybės, jeigu nepavyksta jam. Jeigu jam pavyks, jie galės prisimti kreitą, kad mūsų žmogus padarė teisingai. Taip. Jeigu ne, tai mes sakėm to, kad negalima baus žmonių ir ten jų kažkaip drausmi. Čia dar tik formuojasi užsienio politikos praktikos ir taisyklės. Dar čia yra taip nustumta į šalį kaip mažiau svarbi ministerija pas britus. Nenuostabu, kad aštri linze ši kampanija prieš opiumą privertė Charlesą Elliotą improvizuot ir iškot mažiausiai blogų sprendimų. Imperatoriaus biurokratas pradėjo kantono blokadą. Įsakė visiems ten dirbantiems kinų tarnam palikti faktorijų teritoriją, o užsieniečiams sustabdė prekybą bei maisto prekių tiekimą. Elliotas bandė deeskaluot, tačiau jis taip pat turėjo ginti prekybininkų interesus. Balansuodamas ant plonos linijos, superintendentas sugalvojo paprastą, kad ir prastą sprendimą. Jis prižadėjo prekybininkam atlygyti už patirtus nuostolius. Europos Sąjungos keliu nuėjo, ne? Tačiau jis prižadėjo ne už save. Kantono prekybininkai negalėjo atiduoti opiumą už tai, kad jis jiem net nepriklausė. Jis priklausė tam, pas ką jie insiskolino, skaityk pas bendrovę. Tačiau atiduodami opiumą Elliotui, kad jis jų manimų įpareigojo Anglijos karūną sumokėti už prekes, jie nustumė finansinę naštą ir atsakomybę nuo savęs. Elliotas nujautė, kad problema grįž bumerangu. No. Ale
sprendimų imtis reikėjo čia ir dabar. Linze šių suėmė beveik 20 tūkstančių opiumo dėžų. Tai yra apie 12 tonų narkotiko. Vien iš britų prekiautojų. O buvai minėjęs, kad 83 tūkstančiai per metus perina, ne? Jo. Tai čia daug, labai daug. Labai daug. Kur ir... dėti tokį stešą? Aš žinau. Į Kinį. Jų vertė tada buvo tarp 6 ir 10 milijonų dolerių. Tai yra šiandien tarp 200 ir 340 milijonų dolerių. Nu, aš tiek stešos rinkčiau, man irgi panikos ataka prasidėjo. Gal žinai būdą nusiraminti? Atsidaro dėlį. Viską tai Lin įsakė sunaikyti. Valstybės tarnautai iškasė grovius, kad ruošė opijų užberė kalkėm ir druską, o tada vandeniu paliko keliom dienom maišydami, kad susifermentuotų ir tada išpylė jūrą. Prieš tai sukalbėjo maldą, atsiprašydami jūros gyvius ir dvasias, kad tokį brodą ten pila. Koks high kempiniukas turėjo būti. Kiek ryklių audino tiesiog. Visą bikinį varą atsirado. Tačiau viskas truko labai lėtai. Lin nenorėjo atidaryti kantono faktorijų, kol nesurinks bent 3/4 iš prižadėtų 20 tūkstančių dėžų. Jis nesakė britam, tačiau planavo tam tikrą kompensaciją už konfiskuotą opiumą. Bet iš kur jis paims tos pinigus? Tai vat, jis planavo kompensuoti po maišoką arbatos už kiekvieną dėžą, ale kai jis galvojo prižadėti šitą, tai turėjo omeny labiau 1000 dėžų, o ne 20 tūkstančių. Tai čia Elliotas sutrukdė pats savo. Jis per daug jam prižadėjo, o kol vyko tos dėrybos, tai tie prekiautojai, jie jau spėjo viską išvežti iš faktorijų arba pasakyti, kad davai neplukdykit. Maža to, prižadėjęs 20 tūkstančių dėžų, Elliotas negalėjo jų pristatyti už tai, kad iššilakstė tie prekiautojai. Ir dalis krovinio net vyko, tai jisai turėjo netgi dapirkt daugiau opiumo naujo, kad atitiktų pasiektų kvotą. Kurą jis pats pasakė ir pats prižadėjo. Cool. Tai dar kainavo papildomai. Taip. Tuo tarpu Elioto frustracija augo. Jis jautė, kad visos jo pastangos ir gera valia liko neįvertyta ir neišnaudota. Lin ne tik netidarė kantono, jis taip pat išsiuntė kariuomenę į miestą netoli Makau, kaip galios demonstraciją. Kantrybė jam išseko. Piktam laiške savo viršnikui, ministrui užsienio reikalam lordui Palmerstonui, jis pranešė. Atsakydami į šį nepagristą smurtą, turėtumėm smugiuoti greitai ir stipriai, nepranešę nei vieno rašytinio žodžiu. Kinijos vyriausybė privalo suprasti savo įsipareigojimus likusiam pasauliui. Bet jau ir all in tokia nuotaika. Taip, iš jo pusės. O kas vyksta namie? Ketvirtam 19 amžiaus dešimtmetį Britanijos užsienio ofisas nei savo svarba, nei efektyvumu neprilygo tam, ką šiandien asociuojam su užsienio reikalų ministerijom. Sąlyginai nedidelis, nustumtas į nakligatvį prie neveikiančios kanalizacijos šulinio, jis funkcionavo kaip jaunų, nepatyrusių, dažnai niekam tikusių aristokratų sandėlis. Diplomatija tais laikais buvo matoma kaip džentelmenų ir sveiko proto reikalaujantį veiklą. Tad užsienio ofisas dažniau kūrė nei sprendė problemas, ypač su 30-ųjų Britanijos problemom. Prastais derliais, kylančią bedarbystę, protestais, bei įnirtinga kova tarp torų ir vigų politinių partijų. Būtent pastarai priklausė užsienio reikalų ofiso vadovas, lordas Henris Jonas Templas, trečiasis vikontas Palmerstonas. What? Mėgsta jie titulus. Nors Palmerstonas daugiau nei po 25 metų nuo šitos istorijos tapo ministru pirmyku, 39-aisiais jis buvo matomas prastoje šviesoje. Ypatingai nemaloniai apie jį atsiliepė publicistas Charles Greville.
Palmerstonas, patsai enigmatiškiausias iš visų ministrų, nekenčiamas diplomatinio korpuso, savo paties ofise laikomas bjauriu, nepopuliarus bendruomenių rūmuose, mėgiamas niekieno, piknaudžiaujamas visų, vis dar valdosi savo nedideliai užsienio ofiso karalystėj, yra atsparus gėdai nuo jiems svaidžiojamų įžeidimų, akivaizdžiai nevargsta dėl vyriausybės reikalų apskritai, kuriuos jis palieka spręsti ir ginti kitiems. O kurie čia metai? Čia 1830, čia yra 39, 100 metų prieš antrą pasaulį. Net jei jis būtų ypatingai talentingas, tuo metu Britanija savo akis buvo nukreipusi į kitus pasaulio kraštus. Maištą Airijoje ir Kanadoje, įtampą su Prancūzija Egipte bei su Rusija Afganistane, o taip pat visada dėmesio reikalaujančią Indiją. Todėl Palmerstonas nedegė entuziazmo pradėti karą su Kinais, juolab, kad žinios apie kantono apgultį pasiekė į pirmą ne Elioto laiške, bet iš prekybininkų reikalaujančių gražyti skolą už konfiskuotą opiumą. Wow, fantastika. Išsinti vieną, kuris prisidirba, ką įdėjo kompostą, pasakojom. Išsinti kitą ir sužinai, kad tu jau įsiskolinai kažkokį būdą. Puikiai. Energingai lobizmo ritmu in Palmerstono kabinetą veržėsi ir Williamas Jardine, agituojantis už karą ne tik prie politikų stalų, bet ir vietos spaudoj. O kaip tokių visada yra prie visi, ar ne? Tokių polipų, kur nelabai supranta, bet vat karo reikia, vat įsivaizduoji. Galimybių metas, Aivarai, visą. Aivarai, bet tai gal buvo kažkoks skaičiavimas padarytas, kad pigiau bus karas, negu sumokėti tai, ką prižadėjom. Also, ne jam kariaut, žinai. Taip. Visada pasiteisina. Taip. Ir jam šiaip labai pasisekė, nes jis kelias dienas prieš blokados pradžią spėjo išplaukti atgal į Londoną. O, kaip čia taip? Jardine siekė vieną dieną parlamentaro kėdės, o palaisvėjus prekybą Kinijoje, gal netgi legalizuotas opijus, ženkliai išplėstų škoto galimybės finansuoti savo politinę karjerą. Britanijos spauda vis garsiau reikalavo civilizuoti tą pasipūtusią, suakmenėjusią Kinijos imperiją. Dar Lordo McCartney pasėtos abejonės kinų intencijom ir dorumu įgaudinėjo kolektyviniai sąmoniai vis ryškesnių spalvų. Verta pridurt, kad karo idėja susilaukė nemažau įnirtingos kritikos spaudoj. Daugelis britų laikraščių laikė prekybą negarbinga, nemorla ir bjaura, nu dėl opiumo. Visas klausimas tapo politizuotas, perimtas nestabilių vigų ir torų politinio žaidimo sukūrių. Ir būtent šituo laikotarpiu karas buvo pradėtas vadyti opiumo karu. Hmm. Spaudoj realiai, ne užgimę pavadinti. Dar kai net neprasidėjęs realiai jis yra. Nu, čia jis toks jau, sakykime, pradeda šilt konfliktas. Mm-hmm. Ale sprendimas eitin karą nepriklausė nuo viešos nuomonės. Rugsėjo 30 dieną, 39-ais, 8 užsienio ofiso darbuotojai, įskaitant Palmerstoną, sušaukė krizinį posėdį. Jų darbotvarkės viršui stuksojo taip vadinamas Turkijos klausimas. Tai yra artėjantis karas tarp Egipto ir Sirijos. Ta diena jie net nespėjo užsimyti apie Kiniją. Mytas jau pabaiga, nieks nebenori kelto klausimą. Primena valdybos posėdžius. Jo. Taigi jie susirinko antryt. Ale grupė neturėjo jau jėgų ir norų posėdžiauti. Kap kuriem iš jų, sėdint jau su užsidėtom keporem, ministrai nuėjo prie reikalo esmės. Ar karas su Kinija gali būti laimėtas ir kas už jį sumokės? Man šitą vietą yra visai žavu, kad, nu, ne tai, kad žavu, bet kokio imperinio mąstymo tu esi, kad karas su kita valstybė jau taip atbula ranka svarstai, kad wow. Palmerstonas, įtikitas Williamo Jardine, kad blokadai užteks kelių laivų, numetė idėją, kad už karą tegul sumoka Kinai. Ir stalas jam pritarė. Tai buvo toks, nu, bus proga išmėgyti naujausius karo technikos pasiekimus, taip vadinamus garlaivius. Baisu, nu, kad kažkokie... Antros dienos mytę pabaigoj, apbula ranka nusprendė, kad pakariausi, bet kita vertus irgi reikėtų... Kliunkiai susėdė, žinai. True, bet jeigu jiems yra septintas karas šią savaitę, nu, irgi gali įsivaizduoti, ryškiai masto nesupranta, kad čia, nu, nėra kolonija kažkokia, ne, tu eini į tūkstančius metų gyvenančią valstybę.
Damn. Ar čia yra akla arogancija, ar jų galia iš tikrųjų buvo pakankama, kad jie nužygiuotų iki Kinijos ir kažką ten padarytų, ar jie tiesiog nesuprato priešų? Čia vėl labai gyva buvo ta dar McCartney'o pasėta ir Williamo Jardine pastiprita tradicija, kad neva Kinijoje viskas ant snarglių laikosi, ten labai lengvai gali juos užimti. Jungtinė karalystė tuo metu kaip ir pikė savo 19 amžiaus netoli vidurio. Taigi Palmerstonas, net nelaukdamas parlamento pritarimo, 39-ųjų rudenį išsiuntė karo laivų flotilę į Kiniją. 40-ųjų pavasarį Torai iškėlė parlamente balsavimą dėl nepasitikėjimo. Jų akimis Kinijos klausimas buvo išspręstas neteisėtai. Ale po 3 naktų ugningų debatų bei kalbų iš ministro pirmininko Lordo Oklando, paties Palmerstono bei iškiliausio to meto Britanijos sinologo Džordžo Tomaso Stauntono. Pasiekė jau, žiūrėk, iki kur iš čia. Jis jau parlamentaras. Parlamente, jo. Kinijos klausimais. Piniginį iš imperatorius. Nu va, jo, kažkada būk paliktas tenai keliom vasarom, žiūrėk, jau ir parlamentaro algą gauni. Piniginė gauni ir viskas. O, ir dabar turi ką įsidėti jie. Ir sprendimas test karą praėjo vos 9 balsais. Tarp kitko, Stauntonas, visiškai prieštaraudamas viskam, ką jis ikšol skelbė, jis pasisakė už karą. Čia priešingybė jo yra. Tai kas, nupirko jį kažkas? Jo. Ne, jo manimo, čia buvo principo klausimas. Jis čia už garbė, tą garbę jo sužaidė. Bet įdomu atkreipčiau dėmesį, kokie visgi kitokie laikai, kad tu pirmą išsinti flotilę, o po to turi debatą dėl to, ar... Nes tu žinai, kad ta flotilė plauks dar X mėnesį, ta prasme, tu iš tikrųjų turi laiko tą padebatuoti. Charlesą Eliotą pasiekė geros žinios. Jis gavo ne tik mandatą karui, bet ir gerai ginkluotą flotilę. 16 fregatų, keturių didžiausios turėjo po 72 patrankas, 27 transporto laivai su 4000 britų ir indų karų, bei 4 garlaiviai, keturių didžiausias ir spūdingiausias pakreikštytas grėsmingų vardu. Nemesis. Garlaivis tuo metu, tai čia nežinau, kaip dabar... Niekas daugiau neturi garlaivių. Vidaus degimo variklis, ta prasme, čia jau... Kuris gali plaukti, kai nėra jokio vėjo, prieš vėją, jūra, upe... Plius metalinis, įsivaizduoju, tai nėra... Tai čia kaip Britai tanką atsiunti į... Vėl, kas būtų atsikmo dabar ateiti vat, į dabartinį jūrų mūšį vat, su... Kas tai įvint skraidantį lėkštę? Jos, tikriausiai kažkas, kur nieks kinam turėtų būti buvę su šituo pulisat? Eliotas įsakė kantono blokadą, o su likusiam pajėgom išplaukė į Chusan salą, kurią užėmė ir okupavę Britai išplaukė šiaurin. Jie užėmė keletą miestų, užblokavo Yangtze, o tada patraukė link sostinės. Per 2 mėnesius nuo flotilės atvykimo, rugpjūčio 10, Britai pasiekė Baltąją upę. Tą pačią, katrą McCartney prieš 50 metų plaukė susitikti su imperatorium. Imperatorius Dao Guang, perskaitęs išverstą Palmerstono laišką, sutriko. Jis niekad neprašė, anei nesankcionavo karo su Britanija. Iš laiško jam pasirodė, kad Britai karu kaltina Linzešiu. Todėl nusivylęs ir supykęs ant savo ministro, imperatorius jį ištremė saugo šiaurės vakarų sienos. Oh, no. Jis paskyrė kitą ministrą, vardu Kishan, suvaldyti šitą kabutėse neramumą prie sienos. Karfufelė. Kishan pradėjo darbą nuo analizės. Jis atidžiai ištyrė savo pirmtako, Linzešių darbą kantone, įvardydamas visas jo klaidas imperatoriui. Jo manimu, Lin didžiausia klaida buvo nepakankamai atlygint užsieniečiam už konfiskuotą opijų. Lin neliko skolingas Kishanui ir siuntė laiškus savo lojalistam bei kitiem valstybės tarnautojam, kad Kishan silpnina moralę, trukdo kinų karam kovot ir yra iš vis linkęs nulaidžiauti užsieniečiam. Kishan Julius Lowell manimu blaiviai vertino situaciją. Jis argumentavo, kad Čin ginklai yra prastesnės kokybės, tvirtovės lengvai pasiduoda blokadoms, laivyno įgulos linkusios į jūrų ligą, tad jiems reikėjo kyšių vien tik tam, kad ateitų į savo postus. Tai situacija iš tikrųjų Kinijos kariuomenės yra bloga šito vietą. Turbūt blaiviausias šitos istorijos asmuo pakolkas. Nes prieš tai buvęs levitavo aukščiau visų ir negebėjo matyti, o kiti per daug high buvo, kad... Irgi levitavo. Irgi levitavo kitaip. Prasme,
Elliotas gavo iš Londono instrukcijas reikalauti maksimalių sąlygų. 5 miestų atidarytų prekybai, eksteritoriškumo, tai yra, kad Britam negalios Kinijos įstatymai, o taip pat karo kaštų apmokėjimo. Tačiau Charlesas Elliotas bodėjosi jėga reikalauti iš Kišano daugiau. Jis baiminosi, kad prailgstantis karas užaugins Kinijoje gilą neapykantą Britam. Plius jis tiesiog norėjo išvengti nereikalingos civilių mirties. Už šitą sutartį Kišanas sulaukė tremties. Jį pakeitė imperatoriaus giminaitis vardu Yi Shan. Pasamdytas susidoroti su užsieniečiais, jis atnaujino karo veiksmus 41 pavasariui, net neinsibėgėjus. Taip, 1.5 metų ramiai pabuvo, ne, maždaug? Kišan, labiau 0.5 metų. 39 prasidėjo neramumai, bet tik tai 40 pavasarį atvyko flotilė pilna. Ai, ok, ir po metų jau yra kitas... Jo, jau yra naujas žmogus. Trečias realiai, ok. Elliotas, neturėdamas kur trauktis, tęsė sėkmingų mūšų seriją. Nu gerai. Nu, va, tada, būtent. Eisim kariau tada. Jis atnaujino kantono apgultį, užiminėdamas Perlų upės tvirtovės, kaimukus ir miestelius, kol kovo 18 Britų vėliava suplevesavo virš kantono faktorijų. Yi Shan, bei jo generolas Yan Fang, bandė visko. Konvencinio karo, patrankų, jie netgi ieškojo komandosų, kurie priplaukė prie laivų, sumestų ant jų denių granatas su nuodais, apšaudytų degančiom strėlėm ar sumestų specialiai išdresiruotas beždžionės su degančiais. Wow! Skamba kaip nuo epizodo tas krovinys, kur buvo... Jo, su dovanom. Žmogaus dydžio viščiukai, kaip ten žvyro valgo. Katės dydžio dramblys. Ai, va. Taip, taip, bet norėčiau pamatyti beždžionę su degul. Ta prasme, čia tokia kamikadze beždžionė, žinai. Wow! Kaip jiem būtų pravertę tą oro baliono demonstraciją iš anksčių šituo atveju? Jis taip pat sukaupė 50 000 karauną už miesto sienų, tačiau iš jų mažiau nei ketvirtadalis buvo tinkami kautis. Gegužės 24 dienos rytą Britai išsilaipino į pietus nuo kantono miesto. Kartu su 4 haubicom, 4 didesniam ir 2 mažesniam patrankom, 3 minosvaidžiais ir 2 raketom, jie insitaisė ant priemiesties 1000 kalvos ir pradėjo artilerijos baražą. Netrukus ofisą Dauningo gatvėj pasiekė žinutė. Kantonas, kurio populiacija siekia 1 203 000 ir 4 asmenis, ginamas 40 000 karių su sienomis viduje ir išorėje, kurio gynyba buvo organizuojama visus metus su patogia defensyvia pozicija, pasiekiamas tik tai komplikuotai ir įmantriai naviguojant beveik 400 mylių nuo jūros, žlugo per 3 dienas nuo jėgos, siekiančios nedaugiau nei 3 500 karių ginkluotojų, jūrų pėstininkų bei jūreivių. Ar čia realų skaičiai, ar čia kažkas, ką Londonai išsitikė? Čia, ką Britai atraportavo. Tai, wow, šiaip. Sąlyginai galim pasitikėti. 1.2 milijono gyventojų turinti miestą paėmė 3 500 žmonių. Sakyčiau... Taip, nu, ir ginklai. Jeigu gaučiau atgal užsienio reikalų ministerijai tokį raportą, galvočiau, tai gal toliau einam tada, nes... sounds pretty good! Imperatorius Dao Guang sužinojo kiek kitokią kantono apgulties versiją. Oh. Yi Shan pranešė, kad iš tikrųjų Britai užėmė miesto tvirtovės, tačiau sumokėjo didžiulę kainą. Kinai neva sudegino 2 didelius karo laivus, 4 didelius ir 14 mažų sampanų, tuziną luotų, o skęstančių ir patrankom užmuštų maištininkų, kaip laiškuose vadino Britus, klyksmai, girdėjosi mylių atstumu. O tada, anot Yi Shano, Britai paprašė sugražyti prekybą už tai, kad karo norėjo tik tai jų vadas, o paprasti maištininkai tiesiog siekė išvengti bankroto. Ką prašė Yi Shanas, jie maldavo didžiojo imperatoriaus atleidimo, prekybos atidarimo bei įsakymo Hongo prekybininkams gražyti skolas. Tie užsieniečiai yra kaip šunės ir avys. Neverta su jais derėtis ar aiškintis. Dabar jie nusėmė kepures ir nusilenkė, maldaudami pasigailėjimo. Atleidžiu jiems. Bet toks ganėtinis yra, na, klūlas šitoje situacijoje. Jis nežino, kas vyksta. Taip, jis negauna tiesos. Ok. Jam atrodė, kad šitas prekybinis ginčas, ar
pasienio nesusitarimas jau yra išaiškytas. Tai reiškia, kad nėra prasmės laikyti brangios kariuomenės koviniai parengti. Jis įsakė drastiškai apkarpyti išlaidas gynybai už tai, kad neigiamas eksporto balansas ir sustabdyta prekybė stipriai smogė šalies ekonomikai. Įsivaizduoja tas giminaitis, kuris girdi, kad imperatorius nusprendė kariuomenę, kaip ir palydinėti su tokiu kupino prakaito veidu, žinai, bėgančiu per... O, ne, kad čia tokios turės. Charlesas Elliotas ėjo ant dėrybas neabejotinai iš galios pozicijos, tačiau sąlyginai geranoriškos taikos sąlygos susilaukė tiek pat populiarumo, kiek šiūrimas kelt mokesčius. Tačiau Elliotas gerą kinų valią laikė vertingesnę už kietą valiutą. Civilių skerdynės jam rodėsi negarbingos, bet visų pirma neproduktyvios. Be to, jo pastangom virš Honkongo plevisavo Britanijos vėliavą, ką jis laikė strateginių savo šalies laimėjimų. Kinams taikos sąlygos pasirodė įžeidžiančios, o Britam nepakankamos ir nepagrydžiančios karinės ekspedicijos. Jie netidarė papildomų uostų prekybai, nesuteikė žemesnių muitų, ypatingų teisių Brito subjektam Kinijoj, anei Hongo prekybininkų monopolijos nutraukimo. Apskritai, tai ką kinų net nebuvo ratifikuota. Panašu, kad jums pasirodė, jog mano instrukcijos tėra šiukšlių popierius, bei kad turite pilną laisvę valstybės interesus ginti pagal savo nuožiūrą. Jos didenybė nusprendė šalies reikalus patikėti kitam atstovui, su kurio atvykimu būsite išsiustas namo. Bum, baną gavo, ne? Taip. Čia tas žmogus, kuris gynė vergus, tas žmogus, kuris neturėdamas įrankių, o neįgaliojimų, stengiasi ginti Britų interesus, bet nesukelt karo. Jo. Ir gavo ir... Jo. Jau galėtų klubą steigti su tuo kinu, kur išsiuntė į Šiaurės vakarus. Svyruojantį viešoji nuomonė šalyje, reiškianti šiek tiek simpatijų Elioto pozicijai, aiškiai pakrypo šovinistinę linkmę. Žiniasklaida sugalvojo skambų pavadinimą konfliktui – opiumo karas. Šitiep sudėtinga ekonominių bei geopolitinių interesų virtinė susiredukavo iki tos vienos nelegalios prekės su visa jos moralinė ir emocinė našta. Tuo tarpu Britų vyriausybei įtaigiausiai skambėjo du argumentai už karo pratešimą. Čia ir trakimo minį naują pasikeitė partiją vadančioji. Du argumentai. Kad karas bus pigus, greitas ir lengvas, ir kad karo preferencinėms sąlygoms sugražyta prekyba užpildys biudžetinę skylę. Tas yra toks klasikinis greitai. In and out, 15 minučių nuotykis. Kaip žinom, karai visada dažniausiai būna greitai. Įdomu būtų sužinot pretekstą šitam. Kur buvo tie greiti karai, kur... Taigi vyriausybė pašalino Charlesą Elliotą iš karo vado pareigų, o su juo... bet kokia savikritika ar viltis kompromisui. In sceną žengė Britų baronetas, Indijos užkariautojas ir užsispyręs imperialistas, leitenantas generolas, seras Henris Pottingeris. Pottingeris atvyko in Makau 41. Rugpjūčio 10. ir Honkongo bendruomeniai pareiškė. Dėl menkiausio kinų nusižengimo, aktyvus karo veiksmai bus atnaujinti nedelsiant. Toks įvykis yra labai tikėtinas dėl gerai žinomo provincijos pareigūnų klastingumo ir nesažiningumo. Sekančią dieną jis išsiuntė savo sekretorų, Malcolmą, pas provincijos valdininkus su oficialiais laiškais, kad ruošia išraiškė norą derėtis pagal pirminės Palmerstono sąlygas. Pakol jos neišpildytos, Pottingeris ketina tęst karo veiksmus. Pareikalavo, kad jo laiškai būtų pristatyti imperatoriui. Jį šanui, tuometiniam kantono gynėjui, nebeliko nieko daugiau kaip tik tęst melo festivalį imperatoriui. O ne. Kas blogiausia, kas gali nutikti? Gerasimovo vaibelį. Neįsivaizduoju, bet turėjo tikrai jau šiek tiek įtampėlis. Jis jau pamelavo ir nebegali gražiai. Jo, jis negali, jau čia negali nieko pasakyti. Jo, bet jau antrą kartą jau lengviau turėjo būti. Jo, bet turi meni, kad jis tikriausiai supranta, ką jis padarė, bet jis negali pasakyti, kad pirmą kartą melavo ir kainą turi stikinti dabar jau su iš to. Daug Wangui,
Išanas pranešė, kad Britai atsiuntė naują superintendentą vardu Pudingcha. Ir kad Anas išplaukė į šaurą, kabutėse tikriausiai maldaut prieigos į nuostus. Taip. Ir jo pipi pupų vardas buvo. Čia šitie... Ai, Putingeris. Putingeris yra. Okay, Pudingcha. Pudingcha. Tačiau matomai Pudingcha nežinojo, arba Elijotas klastingai jam nepranešė, kad imperatorius maloningai jau sugražino Britam galimybę prekiauti. Dėl to Anas ir išplaukė. Ir čia nežinau, kas čia vyksta. Taigi mes jau jiems viską davėm. Vienintelė malda, katrą Pottingeris kontempliavo pasiekęs Fujiano provinciją, buvo karo dievui. Rugpjūčio 26, pusė antros, prie Amoj salos krantų prasidėjo artilerijos baražas. Po keleto valandų ant paplūdimio išsilaipino britų jūrų pesininkai. Atsistoję ant draugų pečių, jie užlipo fortus saugančią sieną ir visų pirma iškelė britišką vėliavą. Jan Botao, Fujiano valdytojas, išmintingai nepaisė imperatoriaus įsakymų taupyti. Iki opiumo karo pradžios sala neturėjo tinkamos gynybinės infrastruktūros. Jan Botao įsakė mylios ilgio sieną pietiniai salos daly, bei padidino patrankų skaičių fortifikacijose iki 400. Jis išplėtė garnizoną iki 3000 karų, o taip pat pastatė du fortus rytiniai ir vakariniai daly, o tada siuntė pasitikėjimo pilnus laiškus imperatoriui. Jei užsieniečiai yra pasiryžę mirti, mums neliks nieko kito, kaip aršiai juos purti. Nereiksime nei vieną priešą laivui ar kariui išrikti. Išreikšime dangaus pašmerkimą ir pradžiuginsime visų žmonių širdis. O imperatoriui nėra keista, kad jis kaip ir galvoja, kad čia viskas kaip ir baigta, bet tada iš jo miesto atsiunčia gynybinis žmogus, kad mes čia kaip ir kariaujam. Čia vis dar nėra karas, čia yra pasienio susiremimas. Okay. Britam užlipus ant fortifikacijų, Amojaus gyniai iššaudavo kelis šūvius, o tada sprukdavo lauk. Vieną iš fortų užėmė vienišas britų karys, inlekęs pro atvirus vartus, iššovęs visus turimus ginklus link 40 ar 50 esančių gynėjų, kurie jo žodžiais ilsėjosi ir rūkė tarp ginklų. Okay, gali įsivaizduoti, kodėl krenta greitai. Tai opijus yra pasiekęs tą stadiją jau, kur yra liga, tiesiog masinė liga. Plus jie akivaizdžiai turi prastesnius ginklus, jų patrankos net nesiekia britų laivų, o jeigu pasiekia, tai nepramuša jų. O britai, kai pradeda baražą, tai tiesiog sugrauna tas sienas. Kaip ir buvai sakęs, jų labai ryškiai pradeda matytis technologinis atsilikimas. Ne? Štai toks jau, kai ir esi situacijoje, kai nepasieki priešo laivų su savo ginklais, o jie tave sulygina su žeme, jau yra blogai. Blogas ženklas tavo karinį kampaniją visai. Čia, jei civilizacija žaidė, tai jo, yra viena... Dar atgal, dar neperė. Keliais technologiniais žingsniais atgal. Britai praleido naktį užimtošę tvirtovėse, o ryte jie inžengė in Siamena, kad jie aptiko visiškai apleista. Vienas turtingiausių Kenijos uostų priminė vaiduoklių miestą. Išskyrus plėšikų, spėjusių išsinešti sidabro luitus, atejūnai saugojosi nuo pernelyg laisvos disciplinos ir apleistų alkoholio bačkų. Puolimui vadovavęs kapitonas Holas prisiminė. Vienintelis dalykas saugantis vietinius nuo smurto ir marodierių buvo mūsų kariai. Lama, jeigu esi situacijų, kur britų kariai yra drausmingesnė alkoholio klausimo, gali būt, kad tau su kariais tikrai nėra. Ir čia net tie britų žinai, vietinų, kurie gina Jungtinę karalystę, ten 20 amžių ir panašiai. Čia ekspedicinės pajėgos į kolonijas. Jo, būtent. Čia yra britų nuomonė, čia britų raportai. Žinoma. Kinų istoriografijoje, čia visai kita viskas atrodo, britai yra tie kraugerai plėšikai, kurie viską prievartauja, kas tik tai turi kojas. O britų teigimu patys kinai pradėdavo plėšikavimą ir siaubimą tų miestų. Įsivaizduočiau, kad tiesa yra kažkur per vidurį. Būtent tą patį norėjau sakyti. Tai rodo, ant kiek Kinija nebuvo unifikuota. Ten yra daug tautų, daug kalbų, daug kultūrų. Britai pažymėjo minimalius nuostolius. Tuo tarpu kinų kariuomenė ištiko visiškas kolapsas. Šita mūšio schema pasikartojo ir vėl.
imperatorius gynybei paskyrė naują žmogų, vieną savo skaitlingų sunenų vardu Yi Jing. Yi Jing pasirodė absoliučiai nekompetitingas. Tik šitumšyk nemažesnė grėsmė už Britus, kinams kelia pilietinis karas, surinkus 12 tūkstančių karų iš visos Kinijos. Skirtingų kultūrų, kalbų ir papročių, surinktų Suzhou provincijoje vidury žiemos. Daugiausiai dėmesio imperatoriškas sunenas skyrė išdavikų paieškom. Tačiau net ir suvaldyta, iš taramų išdavikų išvalyta karauna nebuvo pakankamai ginkluota ir apmokyta, kad pralaužt Britų pozicijas Zhenshai, Zhushan ir Ningbo miestuose. Ypatingai daug kraujo kainavo būtent Ningbo puolimas, kur su viena strategiškai pastatyta haubica, tiek su trimis šūviais, Britai paklojo 100 Sičuano karų. Siauroj gatvukiai, daugiau nei 13 metrų ilgio atkarpoj, kūnai ant kūnų iššiklojo kaip pusnis. O prie jų Britai rado tik tai ilgus durklus ir po ryšulėlį su $6. Yi Jing atlyginimas už pranašystės išpildymą. Visi atkeliavo su tigro kepurėm. Ir čia Yi Jing turėjo sapną, kad jam susisapnavo tigras, todėl jis nusprendė pradėti kovą tigro mėnesį, tigro dieną. Ir kai iš kažkurios ten tolimos Kinijos dalies atkeliavo karai su tigro kepurėm, jis šitą palaikė kaip, va, čia yra geras, gera pranašystė. Geras ženklas. O jas, o jeigu... Numirti. Ningbo skerdynėse žuvo 500-600 kinų karų. Britų pusiai 0. Schema tęsiasi. Imperatorius skaitė sunieno ataskaitas apie nebūtus mūšus, keturgubai ar penkiagubai didesnė Britų kariuomenė, nepalaužiama kinų drąsą ir 100 nugalabytų vakariečių. O Pottingerio pajėgos judėjo toliau į šiaurą. Sekantis sąrašas tūksojo spalvingas kurortas su uostu – Žapu, kur turtingi valstybės tarnautojai ir įtakingi mandžiūrai komponavo poeziją, tobulino kaligrafiją ir tapė paveikslus savo imperatoriškais rūmais inspiruotuose vasarnamiuose. Tačiau 42. gegužės 18 dieną atvykusių Britų puolimas atsiskleidė ženkliais kraupiais skirtumais. Kaip ir anksčiau, pirmą Britai užėmė patrankų baterijas, o tada pajudėjo link miesto. Pakeliui jį aptiko aršų pasipriešinimą šventykloj, kur 300 kinų sėkmingai atremdinėjo Britų šturmus. Praradę tuziną karų, Britai išsprogdino pastatą. Nugriuvęs stogas sužlugdė gynėjų formaciją ir užpuolikai inžengė vidun. Jie paėmė 43 kinus nelaisvin, surišdami juos kasomis it žurkės už uodegų. Miestas stovėjo atviras. Jame Britus pasitiko klaikus vaizdas. Pakraupę nuo idėjos, ką reiškia Britų nelaisvė, mančiūrai susinaikino šeimomis. Motinos karė ir skandino savo vaikus šuliniuose, vyrai darė tą patį žmonoms, o po to pasismeigdavo ant kardų. Jei tėvai leisdavo vaikams pabėgti, tai tik su instrukcija maldauti mirties iš Britų kareivių. Jei tėvų nebūdavo namuose, šeimos gerdavo nuodus ir krisdavo ištinusiomis gerklėmis ir juodomis lūpomis. Čia toks Berlyno 45 metais vaibas. Jau didelis krachas vyroje. Okay. Iš kur ateina šitas susinaikinimo noras? Propaganda ir pasakojimai, padavimai ir retriosklės. Bet tai tada reiškia, kad kinai patys savai įsistūmė į tokią vat savižudišką situaciją. Bet taip neretai ir buvę. Jo, baimė ir įsivaizduoju, kad patirtis iš pilietinių karų, ką reiškia priešo nelaisvę patekti, tiesiog gal Britų ar ne Britų, tiesiog į nelaisvę. Jo, reiškia totalią kančią, nu ir geriau jų savo šeimos nepasmerktėjai. O būtent Žapų miestas jis patyrė 150 ar 200 metų anksčiau iš mandžiūrų pusės absoliučias skerdynės. Ir čia liko to miesto istorijoje, to miesto sąmoniai, kad tokie dalykai vyksta karo metu. Bet ir artėjant prie sostinės, ir didėja ta baimė, ką Britai jam padarys. Plus reikia pripažyti, kad tikriausiai Britai ir nebuvo šventi ir jie ten irgi išdarinėjo, šiandien pasakytum karo nusikaltimus. Mane vis stebino tas, kad jų vis tiek nedaug yra.
10-14 tūkstančių iš viso dar papildomų buvo atsiųsta, tik tai, kad dalis lieka okupuot miestus. Kaip ir viską, turi bent vieną palikti, kad teritoriją turėtų. Taigi Inšaura juda vis mažiau, bet vis dar stiprų pajėgų. Technologinis pranašumas plus, man atrodo, nepaisant to, kad ten visi nekompetitingi buvo, bet man atrodo tai, kad kas 3 dienas buvo keičiami gynybos ir karo vadai iš Kinijos pusės irgi neprisidėjo prie kažkokios tai koherentiškos ir kaip tavo gynyba prasideda nuo to, kad tu skerdi dalį savo kariuomenės, kur yra išdavikai, motivacija muša. Britai piktinosi ir bjaurėjosi kinų nenorų pasiduot ir masiniam savižudybėm. Tačiau nepakankamai, kad sustot. Jie tęsė karinę misiją. Klyksmų ir dantėjiškų scenų apsupti užimdami Zhenjiang miestą. Britų puolimams pasibaigus, insivyraudavo chaosas, priešikavimas ir priespauda patyrusių Han kinų kerštas prieš mandžūrus. Kap kurie atvirai remė Britus, kiti laikėsi nuo konflikto atokiau, neutralių žvilgsnių stebėdami abiejų pušių pastangas nužudyti kitą. Imperatorius savo ruoštų, 2,5 metų nuo karo pradžios, vis dar negavo net bazinės informacijos apie priešą. Ar Eliotas iš tikrųjų išsiųstas namo? Kodėl Britai parduoda kinams opiumą? Ar jiem iš tikrųjų valdo 22 metų moteris? Ir kur po galais yra Anglija? Gal ir rodo, kiek ta šalis yra izoliavus save nuo kitų apskritai, kad jiem tai užtenka būtam savo pasaulyje. Valdovas save izoliavęs yra šiuo atveju. Už tokią informaciją tarnam grėsė tardymas, netgi tremtis, tai jo, tai niekas nesakė. Ir įsivaizduoju, kad kai praeina 2,5 metų ir atėjant tas žmogus, kuris tau pasako tiesą, jis tau atrodo kaip beprotis tuo metu, kuris bando iškreipti realybę, nes kaip tu gali nežinot 2 metus tokios situacijos, ne? Tai nu, tikrai čia kažkoks agentas, nežinau, kažką bando primelu. Rugpjūčio pradžioj, 1842-aisiais, Nemesis ir likusi Britų flotilė vingiuojančią Yangtze upę pasiekė dangiškosios imperijos širdį, didingą Nanjing miestą. Dao Guang suprato, kad situacija nebevaldoma ir pripažino vieną svarbią idėją, kad ra Britai kartojo visiems imperatoriaus valdininkam. Pottingeris kap mantra kartojo kiekvienam pasiuntiniui klausimą. Ar turi imperatoriaus įgaliojimus derėtis jo vardu? Šita idėja svetima kinų diplomatijai stabdė karo pabaigą. Da prieš žapų skerdinės imperatorius paskyrė galimai jam bačkos dugno surastus 2 valdininkus. 71 mandžūrą Jilibu ir seną sugerovą Qi Ying su pačiu prieštaringiausiu įsakymu iki šiol. Pirma, sunaikinti, o tada nuraminti užsieniečius. What? Nu? Jo, kas? Bet... Jo, taip. Jis jau dabar suvokia, tai kas pramušė jiems suvokimą, kad šūtis. Gal faktas, kad jie prie pat sostinės. A, ir ne. Čia irgi įdomu, kad nuramyt užsieniečius arba mokėt kyšį imperatoriui gėdos nedarė. Čia buvo normaliai taip vadinama liuosesnių vadžių politika. Šitas duetas, Jilibu ir Qi Ying, fundamentaliai nesuprato apie kainąšį Britam. Jie vaikėsi Pottingerio flotilę prie Žapų ir Zhenjiang, siekdami derėtis dėl 14 Britų karų, kad ruoskinai sugebėjo paimti nelaisvę. Tuo pat metu jie siuntė melagingas ataskaitas dvarui apie truškinančius laimėjimus mūšiuose. Pagaliau pasiekė Pottingerį, gavo iš jo tik teisaus atsakymą. Derėsimės, kai imperatorius paskirs įgaliotinį. Qi Ying tikino, kad jis turi visus įgaliojimus, ale paprašytas parodyti dokumento su Dao Guango parašu ar antspaudu, jis tik paskėščiojo rankom. Pas mus nėra tokių, žinokit, neturim pragėrį. Qi Ying siuntė maldavimus imperatoriui suteikti jam tokius įgaliojimus, ale anas, klausydamas to paties dueto ataskaitų apie laimėjimus, pakeitė nuomonę. Britai privalo būti sutroškyti. Kas vėlgi, jeigu tu gauni ataskaitą, kad viskas yra taip gerai, nu tai gerai, tęskime gerus darbus. Taip, logiška reakcija, ta prasme. Tačiau Nemesis pasiekė Nanjing krantus. Haubicos nukreiptos į miesto sienas, rodos siuntė aiškų signalą apie atėjūnų intencijas. Tačiau imperatoriaus patikėtiniai, užuot ėmė reikalą į savo rankas,
Dėrybom išsiuntė Jilibų tarną be didesnių nuopelnų. Žmogų vardu Žankšį. Žankšį susitiko su Potingeriu rugpjūčio 8 dieną. Ten jis pirmą kartą išgirdo britų reikalavimus. Išpirkos už miestą, atlyginimą už opiumą ir karo kaštus, uostų atverimą prekybą ir taip toliau. Tarnas apšalo. Jis vos nenutraukė dėrybų ten ir tada, o grįžas pas Jilibų patarė tęst karą, už tai, kad tie reikalavimai jam pasirodė tokie nurauti, tokie įžeidžiantys. Da išeidamas iš Potingerio laivo jis pranešė, kad sudegys visą britų flotilę, tad anglas įsakė atidžiai saugot laivus būtent nuo tokio puolimo. Ačiū, thanks for the heads up. Yeah. Ale britam paskelbus, kad planuoja puolimą rugpjūčio 11, kinai paskubom surašė laišką, kad dėl visų reikalavimų susitarimas yra įmanomas. Taigi Žankši susitiko su britais ir vėl rugpjūčio 12. O britai šį kartą, norėdami išvengti nesusišnekėjimo, vertėjų pagalbą surašė visus reikalavimus oficialiam rašte. Katry kinam įteikė. O, taip palauk, jie norėjo pult 11, bet nepuolė? Ne, nepuolė, nes gavo, žinote, kad klausykit šnekam. Ai, ką, okei. Jo, atsakymui davė kinam 24 valandas. O ką su tuo puikiai surašytų laišku padarė Chi Ying ir Jilibų? Žankšį žodžiais. Jie net nepažvelgė į reikalavimus, o tučto jau įsakė perduoti juos savo pavaldiniams, kurie kažkur juos padėjo. Jie sakė, kad neprižadėčiau jiems nei kruopeliai sidabro kompensacijos, o apie imperatoriaus dekreto apžiūrėjimą net nekalbėti. Žankšį rodos vienintelis traktavo situaciją su deramu rimtumu. Jis pasidalino savo baimėm su kitais miesto valdininkais. Miestas pavojuje! Jis nesaugus, kaip kalnas supiltas iš kiaušinių! O kolegos jam atsakė, tiesiog kalbėk lėtai ir nesirūpink. Jie visi apsirūkę turi būti šitoj vietoj. Jo, just chill, jo, man. Come on, man. Oh, you see this, man. O kitam tokia panikos ataka nuo per daug kopijos. Kalnas iš kiaušinių. Jo, aš visai keista, kad žmogus, kur gal mažiau ryšio turintis su ar galio žaidimu, ar tiesiogiai imperatoriaus, nežinau, aplinka taip intymiai, greit suprato, kad situacija žiauriai blogai. Labai blogai, labai blogai yra. Bet niekas jo neklauso, nes jis nesvarbus yra. Jie paskyrė random tarną pezantą, nueit ir apdumt akis. Atkalbėt, užkalbėt. Neiškiam terminui į ateitį, tiesiog toli į ateitį. O čia nėra jų, šiuo metu, kinų taktika tiesiog atidėt problemą tol, kol jį išnyks. Tai taip. Atidėt ir gal kažkaip, žinai... Bet visiškai narkomaną thinking, kur taip, nėra kada, žinai, reikia surinkti vario laidus kažkur, ta prasme, vėliau štres. Ir toks neimt atsakomybės už niekas, niekam, jo, absoliučiai. Tavo vardas nebūtų ten, kur buvo blogai suderėta. Matau, iš Team Kinija pereinam į kitą pusę, ne? Nes čia jau kažkur aplaidumo kartelė peržengta yra, kur tu... Jo, jau to... Prasme, jo, piktybinio... Jo, aplaidumo. Rugpjūčio 13 išaušo susitikimo diena. Atkeliavę ant šventyklą, britai išsyk pareikalavo pamatyti imperatoriaus dekretą, katrom jis įgalioja Chi Ying ir Jilibų vykdyti derybas. Žankšį bandė kabyti makaronus, kad dokumentas yra pas Jilibų, kad jis tikrinamas, kad neaišku, kada valdininkas galės jį pristatyti. O britams pasibaigė kantrybę. Saulė išaušus prasidės miesto bombardavimas. Dėrybininkas atraportavo susitikimą Chi Ying, tačiau vyriausias imperatoriaus komisaras neturėjo sprendimo. Jis prikištavo Žankšį už jo žodžius britam, tačiau užklaustas, o tai ką jam reikėjo sakyti? Tylėjo. Nanjing nejučia nusmuko in paniką. O valdininkam liko dvi išeitys. Kovot arba dėrėtis. Ale kad dėrėtis, pirmajam reikėjo perskaityti britų laišką, katro iš pradžių jie net negalėjo surasti dėl anksčiau minėtos popierų krūvos, kurią jie sukišo.
kas čia vyksta? Ta prasme, rimtai, čia tai vyksta. Tai. Trumpai pasitarę, kinai sutiko su britų reikalavimais. Kitos dienos rytą šilkais ir oficialiom kepurėm pasipuošę kinų atstovai, bei britai iš maltais marškiniais, susėdo prie ilgo stalo šventykloj, kurią supo įkyriminę per atstumą laikomą policininkų su botagais. Pottingerio pasiuntinys pristatė užantspauduotą karalienės Viktorijos laišką. Kinai – nedidelę medinę dėžutę. Anot vieno delegacijos naro. Prastai sukalta ir dar prašiau apdažyta. Mane didžiai prajuokino išsigandę ir nerimo pilni kinų veidai, kai ponas Morrisonas palietė tą dėžutę. Britam atrodė, kad kinai jaučia didžiulę pagarbą kiekvienam imperatoriškajam objektui, kurį palietė šlykščios užsieniečių rankos. Tačiau anot Julia Lowell, šita diagnozė kiek prašauta. Dėžutė ir laiškas tai veikiausiai falsifikatai, o nerimas atsirado dėl to, kad jie galimai sužinos tiesą. vis dar šitas laikosi. Jesus. Tai dar palaukim, gal čia išvers kaip į laimėjimą. Bet tai pasiduot atvažiavo. Jo. Vis dėlto, abi pusės buvo pasiruošusios užbaigti karą. Per sekančias dvi savaitės britų ir kinų derybininkai surašė pilną taikos sutarties tekstą. Jį pasirašė, o vėliau apgerė iškilmingam vakarelį. Kinai sutiko su visom britų sąlygom. 21 milijonų dolerų reparacijų, papildomais uostais prekybais, britų teisė apsigyvent kantone, Hongkongo teritorijos užleidimu, o taip pat sustabdyta Hongo prekybininkų monopolija. Vienintelė sąlyga, su kuria kinai kategoriškai nesutiko, buvo opiumas. Tai šiandien tai būtų 1,2 milijardo dolerų berods. Mm-hmm. Ir Hongkongas grįžo Kinijai kada? 1997. Mes jau gyvi buvom, kai baigėsi šitą okupaciją. Jo. Ar dar turėjo britai tada sumokėti tas išmokas, ką buvo paėmę opimą iš... Ne, tai čia kinai sumokės. Į reparacijų. Ai, čia atskirai. Taip, taip. O, tai britai visai pasidarė pinigų. Ir atidarė naujus uostus, tai prekyba dabar irgi, dar. Jo. Jiem great success, ta prasme, kol kas skamba. Qi Ying, įgūdęs pardavinėt prastas naujienas imperatoriui, intikino Dao Guangą, kad kitos išeities nėra. Tiesa, jam buvo šarama palaipsniui, vis didinant atskleistų faktų dozę. O galutinį laišką su pilnu jau pasirašytos taikos sutarties sąlygų sąrašu imperatorius gavo britams jau išvykus rugsėjo 6. Wow. O tai kaip tai buvo? Tai buvo, kad oi, jūsų dangiškoji didenybė staiga pasikeitė padėtis mūšio lauke. Čia jie atsivežė ten, nežinau, tanko dydžio kolibrius ir pradėjo mus kapoti. Ar čia buvo pasakyta, žiūrėk, nu, apipisom tave, apipisinėjom visus šitos 2,5 metų. O ne, ir... pirmas variantas. Okay. Pirmas variantas, kuris taip palaipsniui blogina situaciją ir tada britai jau apgerė, pasirašė, atsisveikino, išsivežė dovanas, išplaukė ir dar po savaitės paskutinis laiškas atėjo. Va, nu, tai čia šiaip, va čia yra toj sutartis. Mm. Šitie pinsi vyravo trapi ir trumpalaikė taika. Šitie britai insitvirtino Hongkonge, o opiumas Vidurio karalystėje. Šitie užsibaigė pirmasis opiumo karas ir prasidėjo Kinijos pažeminimo šimtmetis. Kaip ir praeito epizodo pabaigoj sakiau, kad labai smagu yra sužinoti dalykų apie visiškai nepažintą laikotarpį tikriausiai Kinijoje būti, nes vėlgi tik tai faktų žinau, kad tie karai buvo, bet
bet reikšmingą laikotarpį, kuris turbūt labai stipriai prisidėjo taip prie to, kokią Kiniją mes turim šiandien. Būtent, ir kai tu, Tomai, sakei, pradėjo Kinijos pažeminimo amžių, tai tikriausiai šitam amžiui sumokėsim už tą amžių, kuris buvo tada. Tikėkime, kad nesulauksim bent jau. Thanks, Britain! Nu, šiaip ne, thanks, Britain, tas imperatorius, kuris visą šitą dalyką... Jo... Bet prisiminkim pačią istorijos pradžią, ar ne? Taip. Aš nesakau, kad buvo gerų ketinimų vedini Britai, bet nekompetencijos lygis kažkuriuo metu yra tiesiog kriminalinis, nežinau. Visiškai. Tai ačiū Tomai tau šitą istoriją ir atvėrus naują visai klodą įsivaizdavimą, kaip galėjo atrodyti tas laikotarpis. Ir... Aš paantrinsiu, dėkui, kad parodėjai šitą galbūt iš tokius geopolitiniais / vyraujančių galios struktūrų pusės, tas imperatorius turėjo savo vietinį sukurtą planetariumą, kuriame kažkaip tai gyveno, ir jis gyveno panašu ten iki paskutiniais akimirkos. Nu, ten sunku suvokt. Kai sakai, kad kitokia realybė gyveno, tai žinai, yra virtuali realybė, tai aš net nežinau, kaip apibūdinti šitą gyvenimą, tu kaip realybėj gyveni. Nėra kažkokių vaizdų, kurie tau meluoja, kas yra, bet tu visiškai nesupranti, kas vyksta aplink. Čia kažkokio atskiro termino reikia. Jeigu kas iš klausytojų turi ekspertizės ar žinių, galėtų pasidalinti tuo terminu. Paprotinkit mus. Ačiū labai. Aš noriu apie Britaniją užsiminti. Kažkaip ta arogancija visai juos nuvedė į priekį ir jie čia labai mažai to pasipriešinimo sulaukė. Tai man atrodo, kad juos dar labiau įgalino jaustis stipresniais ir tai nuvedė prie dar tokio išpampimo to imperializmo jų ir taip jų storuose nalaus pilvuose. Lyg ir galėjo būti toks biškį lygesnis tas karas, galbūt galėjo net taip lengvai būti viskas. Realtičiakas, ne, galėjo būti Britam vietoj to. Nes jo nebuvo. Atrodo, kad jie atėjo tokiu YOLO mode, bet jiem ir pasisekė, tai jie nieko iš to kaip ir nepasimokė. Jie tiesiog liko liko tokie patys, jie tapo dar labiau bjauresniais imperialistais. Čia yra modernios Kinijos gimimo skausmai, kurie pažeminti, kurios daužo, kurios žudo, kurios prievartauja. Ir tas jų herojiškas pasipriešinimas, kurio aš čia neminėjau, yra 100 kart didesnis kiniškose vadovėliuose. Irgi daug detaliau tikriausiai ten viską prašinėjo iš savo perspektyvos, o ne iš Britų. Mm-hmm. Bet čia jo gal kažkaip per mažai, man atrodo, paminėjau. Man atrodo, kad tikrai reikia irgi turėti omeny, kad tas Britų vykdomas karas nebuvo jokiais būdais civilizuotas, švarus, gražus ir visų pirma pateisinamas. Jie tiesiog pamatė silpnesnį priešą ir pradėjo jį daužyti. Tam, kad narkotikus galėtų pardavinėti, žinai, kiek ant Amerikos yra visokių epitetų kaip ant imperialistinės šalies, bet pabandykime įsivaizduoti, kur, nežinau, užpuola šalį tam, kad stumdytų heroiną, ne? What is that? Ta prasme, Taip. Ir tuo tarpu kinų, britų viešoji nuomonė ir publika matė tą ir smerkė ir sakė, kad čia šūdas, kad negalima taip daryti ir vis dėl to taip ir padarė. Jo. Mm. Ir čia revanšizmo Godzilla augina ir vis dar augina. Tai tiek. Tokia linksma. Galbūt, taip. Galbūt ateity dar grįšim prie antro opiumo karo, nes čia įsivaizduokit savo yra panaši įtampa, panašus metabalansas, kaip Europoje po pirmo pasaulinio karo, čia yra tik tai sekančio konflikto programavimas. Jo, ir tikrai būtų dar apie ką papasakot apie antrą opimo karo, bet gal duokim savo biskį palsėt nuo rytų. Kaip? Tolimųjų rytų. Atėkim šiek tiek arčiau. Tikrai bus ką klausyt. Asmeniškai turbūt labiausiai laukiu būsimos serijos Protopemzos šiais metais, tai tikrai įsijunkit. Kad ir kuriais metais klausot. Ačiū jums, kad klausėt. Taip pat kviečiam pas mus in Patreoną, ar kur mes ten dabar bebūtum. Žinokit, tas perkeldinėjimas viso turinio užtrunka, tai yra labai atsargus, atidus ir daug laiko reikalaujantis darbas, tai... Nes jau buvom nudegę, tai... Plius norim duoti visą tą turinį, kuris buvo žmonėms, kurie galbūt dar nespėjo su juo visu susipažinti, galbūt naujų ateinančių bus norinčių prisidėti prie mūsų viso šito reikalo, tai... Tai ačiū už kantrybę, Ir šiaip
tik perkelinimo metu turbūt gali suprasti, kiek daug iš tikrųjų to papildomo turinio yra. Jo, galiu tikrai paliudyt. Daug, žinokit, yra. Tiek tikrai. Daug, kad išklius akelį, bet labai gerai jau, nes yra labai daug, ką galima klausyti. Aš buvau pamiršęs, pavyzdžiui, kiek mes turim PEMS užduodamų klausimų, epizodų, ar tų pačių idėjų kompostų, kad yra tikrai papildomo turinio vienetų, mes turim triženklį skaičių. Plius, smarkiai triženklį. Klausoma, nekalbant apie video, kur mes turim, nekalbant apie tekstinį mūsų bendravimą ir visus kitus dalykus, ką jūs beje irgi rasit mūsų naujose platformose, šitie dalykai irgi nebus dingę, tai matysit, na, viską, ką būtumėt matę mūsų toj praeities platformai, kurios čia net nebereikia minėti. Fu! Tai ačiū jums, gražaus jums rudinio ir iki. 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 O mums čia sėdint išbaigtais veidais ir jau ženkliai pasiaurėjusiom, užakėjusiom akim. Jums, mieli klausytojai ir klausytojos, sėdint už vairo, sėdint prieš ekraną, galbūt stovint po dušu, o galbūt... Arba sėdint po dušu. Arba sėdint po dušu. Darome didžiulį ačiū už jūsų palaikymą, ypač mūsų ištikimiausiems remėjams, kurie vis dar mus remia šitoj greit paliktoj platformoj. Taigi, nuoširdų didžiulį ir pavargusį ačiū darome. Povilui, Juozapui, Martinui, Aurimui, Šiurpei, Andriui, Jėzuitų ordinui, Make LDK Great Again, sako ši gitar, akredituotam astrologui, Vejūniai Vejūnėliui, Tomai, Erbiui, Rokui, Supratau, Danger, Alenui, Anėliai, Godai, Jonui, Arnui, Hruščiovo mėgstamiausiam kukurūzui. Atvirkštiniam egzorcizmui, pasirodo, mes blogai supratom, čia yra, kai demonas prašo kunigą išeiti iš vaiko. Okay. O kaip čia šitą informaciją tave pasiekė? Į komentaruose. Nice. Paaiškino mums. Justinui, Auksiniai 94, Miškomiau, Tadui Blindai, Geriečiui, Mariui, Argentum Wing, Ramui, Lachšeliui 83, Radvilos psichozijai. Esu kontribį tik dėl proto pemzos. Neilgai. Neilgam, jo. Ernestui, Lukui Sun, Žiedūniai, Migliai, Viktorijai, Ponui Jonui Makaronui, Nuogai Morkai, Šiniai, Death by Snoo Snoo, kas to nenorėtų, Soliukiai, Napoleono Pautui, Richardui, Monai, Montisui, Meškėnui su pasiutlygia, Kalafioriui, galiniam Žigulio diferencialui, skraustu šią agendą retai. Sveikinam. Labai gerai. Solveigai, Bočkutėj, Medai, Senai, Tarkai, Vakarai. Iš visų dalykų, čia jau crack up, Sena Tarka. Atsiprašau, jau po vidurnakčio. Vakarai, Atgarui, ar Atgarui, Justeliui arba Justeliui, Y-Menui, Tomui, Jevai, Justinai, Pupu Pipi, Raimondai, Silver Place, Garažui, Belongs to LTU, Vanagės Vanagui, miau, mimi, miau, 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 miau. Tikiuosi gerai perskaitiau. Storai Miaškai, Betono Daktarui, Robertui, Ernestui, Ananasnių Vafliukų Gurmanui, Užjaučiam, Agniai, Tadui, I trusted the fart I shouldn't have. Kas ten nesam buvę? Rimvydui, Tarpkontinentiniam Miško Troliui, Laurinai Savickaitei, Getgaudui, Edvinui, Dženetai, Naktiniai Pufaikai, Justakui arba Justakui, Samantai, Domantui, Aušrai, Viliui, Rimantijai, Pauliui, Tomui, Bijai Miško nesakyk op, Audriui, Amber, Užpenčių Zulintojui, Česnakiniam, tikiuosi su pikantišku, Agniukiai, Denui, Deivui Elfui, Ernesti, Diletėlė, Jį, Jonaičiui, Justei, Rasai, Viliui, Agniai, Indrei, Crazy Zacirkai, Lukui, Prakaito lašas tekantis per pilvą po marškiniais nevedinamam ofise. O, prakaito lašas. Jo, prakaito lašas, jo. Būžė šiandien. No. Ačiū tau, netgi fotkę pasidarėm. No, super. Nice. No, su mumini norėjo. Jūs tik su manim. Daliai, Hellschreiberui, Belzebubui, Lukui, Sigitai Aurelijai, pusė nenupusi. 1, 2, 3, pandų greitai nebeliks.
Lukui, Tadui, nu, pandos ir nesistengia, pripažinkime. Jo, jos kaip tas imperatorius. Jo, turi visas galimybės. Jo, kaip čia taip su... Jom pateles atveža literaliai iki... Kabutėse už desertą klebonas ir venerinė Jolanta. Šis skamba kaip nuotykių filmas. Match made in hell. Arba nuotykių pilnas atostogos. Vakaro pasaka. Martynui Rusniai, ačiū pačių lyski pečių. Vaverukui from LTU, Dabausytei Žėvinui Mindaugui Aurelijai, Otilijai Andriui Špekauskų Meškiui, Miau, Hestijai Lechui. Tomui, Petrui Gražuliui iš Gargždų, prausiasi tas, kas tingi kasytis, sigitas.pl iš Alytaus, Gediminui, Kooperatyvui Kardanui, Deivui, Audreliui, Sūrelių ekonomikos ir verslo ekspertui. Bravo, tikrai daug mokysi. Daktarui Dėdei Meškai, Stepono Ligmai. Kas yra Ligma? Gal Stepona žinau. Ligma Vals. Tūšiai. Ačiū, nice. Ačiū Aurimai. Aksmtsksui, Markvaldui, geriausiam mediniam bairui, kuris yra jo kelnėse. Rūkščiasalčiam pažadui, Justinai Juditai, Aglučiui, Andriolitai, Kepublynams, Benysimo. Mantui, Barankos skyliai, Evaldui, kas tau yra, man atrodo. Aš nejustai, Evelinai, Šmikio žydroms akims, Lašišos dienoraščiui, Monikai. O taip pat, Justui, Atsuktuvui, Migliai, Julitai, Sandrai, Tomui, didžiausiai pasaulio paslapčiai. Tokie šepelės narsoriai, pasakiau. Minčiūnų atžalai, Arkanai Feminai, Zabilaitai, Zondų remontui, Žinios veža, Nori Bread, Erikai, John Cown, Asvejos vaikam, analinės angos analizatoriai. Ir, aišku, tam, kas ieško dar 73 žmonių susimest ant Radvilos. Niekas neprisijungia. Tai gal kitoj platformai. Tikėkime. Atominiai velioniai, Karolinai, Petardai Putino šiknojim, Šarūnui, Marinai Nebui, Mildai Valerijai, Bato Ūsam, Uknevičių Neponui, Justui, Tetraedrui, Andriui, Dėdei Gyčiui, Maksimaliam aerodinaminiam velosicitui, Gabrieliai, Kviečiui, Guodai, Jėvai, Ernestinai, Požeminukui, Kačių Skramastriui, Rimgailiai, Andriukaitytei, Robertui, a.k.a. Mahoney, Odoilui Kečiausiam, Dėdei Zaurui, Urtytei, Vytautui, Žemkiai, Nuogam kaimynui balkone. Gal jau reikia pranešti. Dėkojam. Gabisiukui, Protopemzos fanui. O... Maladės. Jo, ačiū. Julijai, Gvidonešiui, Kuprotam, Šifirevagijui, Leonui, Domui, Mantui, Gniužby ir Manui, Resident, Kipuliui, Pavasarytei su Kvietka. Arnui, Indriui, Locked Money, Simonui, Deividui, Juratai, Ernestui, Lauro Lapui, Vargo Pisuokliui, Rimai, Pauliui, Jutai, Emai, Kriokliui, Kamtau, Šikį, Majakį. Maitniko Obudui, Rūtai, Agniai ir Vytautui, Ligitukiai iš Kybartų. Juškučiam, Bartui, Žilvai, Gineit, Tomui, Makaulizuokiui, Jovitai, Jutai, Kriogaliui, Dingo šuo, Nerasta, Gedui, Marijui, Eldudarino, Lituano, Seintingridai, Nepraustam Prūsui, Kestui, Kubekui, Karinai, Kestučiui, Karštai Šaltienai, Martynui, Sauliai, Matusajui, Pauliui iš Viekiemio. Okay. Viekiemio. Ne, dėja. Berlyno Keuliai, NT Brokoliai, Gediminui, Orinimui, Laimonui, Simonai, Selbinai, Ignui, Dijončiui, Margaritai, Pievai, Pijui, Geto... Tiesiog suri panuklinį? Ai, get to the chapa! Pavargo pavydė. I don't read Arnold. Mykolui, storam, ilgam, Brežnevo antakiai, Robertai, Linai, Mantui, Martynai, Ground Control to Major Tom. Grabai Jurgiai, Atgrubnagiai, Justinui, Dominikui, Arūnui, Ignei, Unicorn, Linui, Vazoniniai, Beždžioniai, Vietiniui, Spartan the Beard, Tomui, Laimai, Saidai. Saidai gal? Gal Saidai. Saidai. Saidai, kas skaitystas? Zoje, bis! Jojo. Mergai su ūsais, Martynai, Gyslai, Burneikai, Siuzi, komisijos policariatui, Minleg, Martynui, Ruteniui, Deimantai, Gabrieliai, aš myliu ananasinius vaflius, pagaliau normaliai pakliuvo kažkam.
Karolinai, pažintims nepadarys tikslais, 1482, verta paskambinti. Medai Kotrinai, Titui, Erikai, Emai, Salvijai, Viteniai, Skrusdelytei, Birutei, Bropniukui, Retro, Laurinui iš Alytaus, Ramoniui Pievai, Miklmorui, Kamiliai, Tomui. Taip pat norėtume padėkoti, pratesti padėkų visą šitą serenadą ir dėkojame. Povilui, Tomui, Vytautui, Godai, chemijos gydytojai, Evelinai, Gretai, Krepezai, Bobai, Austėjai, Kanapiniui, Eglynui, Navicku, Džiaugsmui, Daivai, Nedui, Rokui, Tadui King, Brisiaus Galui, Ingridukai, Almukso Mamai, Gindutui, Edvardui, kas skaitys, tas gaidys, Kunigo Desertui, kiek valandų? Pusė pirmos yra valandų. Gestinai, Laurinai, Jurgiui, Gytizui, Atominiam sausainiai, Modiliu, Gedrutei, Dario, Ui, Inesai, Ignui, Donatui, Marinai, Lukui, Šuo turi naujus namus, Jurgitai, apie ką sekantis epizodas, kitą savaitę sužinosit, Horror Show VG, Betai, Ūlai, Agni, Eimučiai, kodėl Lenkė nešneka, jau net nebežinau, ar verta atsakyti, Editai tai pačiai, Irmantui, Šlikščiam Seniui, Pauliui, Bohemai, Ruoniui, Simonai, tiesiog Simonai, sorry. Jovarui, Luidžiui, Šakočiui be šakų, tas penktas bičio studijai, taigi Nikolai Keidžiui, tyliai, Majorui Tomui, Juozui, Didui Bybui, Rimantui, Vilmai, Aurimui, Kopustei, Kristinai, Martynui iš Raupos, Dianai, Smirdančia močiutės diržui, Žanai, Nerijui, Neviliai, Ugniai, Jaunavečiams, Laurinavečiams. Man taip patinka šitie sveikinimų koncerto dalykai. Karolinai, Justui, o dabar tylos minutė ananasiniams saldainiams. Ta prasme. Ir Brisiaus galams. Maladėts, čia kažką užčiapiai, žinok, man atrodo. Meta labai. Ir kluotojai, Tautvidui, Neringai, Pelėdžiukams, Liudui, Mantui, para turi per mažai valandų. Yra to. Yra. Emilijonai, Justinai, Nebežinotai, sveikinam skrybų progą. Tai vėl Laurina, ai ne, tai čia atvirkščiai, sorry. Nu, emailas su mergautinė pavardė. Ar pala, ne? Paulius. Ai ne, labai keistas emailas, nes atrodo, kad anyway. Radžiulai, Giedriui, Erikai, Tomui, Michigo, Ramikiai, Artūrui, Duke Silver, Uodo Pateliai, Dainorai, Liniai? Nuspręs pats. Benediktai, Mantūsui, Mariui, Dariui, Trimalaus ir Namo, Laimonui, Pikabu, Zabu, Birutį, Eimantui, Umalumpui, Skrudintai, Duonai, Baronui, Paului, X. Anksčiau žinomam, kaip Paulus Twitter. Nykštukų fabrikėliai, Serbentinai, Gerdai, Barškalui, Trumpo dešiniosios ausies Šašui. Neegzistuoja. Fake account. I hate Taylor Swift. Raudondvario Martynui, Gretai, Renatai, Max, Galingumai, Vanagai, Jurgitai, Vaidotui. Gali Tomai pakartoti tą žodį, kuris buvo įsakęs? Dezoksiribonukleinai. Puiku. Kiprai, Simlės. Simai, Pauliui, DJ MTV, Akviliai, Monikai, Tomai, Artūrui, Donatai, Džiugai, Kultūnai, per anksti įsibėgėjo kontrabosininkai, Ugniai, klausytojai iš dušo. Kotrynai, nuo antro alaus visų skonis vienodas, tiesa ar ne? Ne, sakyčiau. Dėl to reikia vis stipresnius gerti. Po penktą, Šarūnį, Vytautui, Austėjai, Lagaminui, Pauliui, Arnui, Bučinskaitei, čia nėra Arno pavardė, Ponui Joriui Kompostui, Kosmoso Kumeliai, Rasai, Justinai, Vaidatsui, Antanui, Urtai, Andriui, Viktorijai, Pauliui, Renatai, Ptščiui, Andriui, Misteriui, Šetonai, Kornelijui, Rimai, Giedriui, Kestui, Linai. Tęsiu šitą benefisą. Ir taip pat norėčiau nuo visos komandos, o taip pat ir kolektyvo padėkoti šeimos artimųjų. Pamečiau. Padėkoti. Mėly kaltininkai. Aušriniai, neskleisk čia erekcijų. Donatui, Jolitai, Mantui Kul, Aušriniai, Erbraideriui. Justai Pripusti, Zabirkai, Thastin, Sandrai, Šliaužytei, Indrei, Kristinai, Paauglių mamai, užuojauta, Pauliui, Dariui, Daugelieniai, Tėvo Vamzdžiui, Juditai, Eimantui, Midulfartui, Miestas Danija, taip, Inosferat, Tui, Rasai, Doviliai,
Gustei Moškinui, nu taigi Tomui Gi, Linai Gustei, Irmantui, Ernestai, Giedrei, Babkiems, visada Babkiems. Yeah. Šventoms. Taip. Kristei, dviems metrams be galvos, Ausies skausmui, Deimantei, Pauliui, Melitai, Arūnui, LLL.L apatinis brūkšnelis liurlintojui. Ryteniai, Ingai, Silvijai, Robertui, Rimai, Pauliui, Redai, Brėkštančiai, Trydai. Yes. Arnui, išpurtusiam Špenčpeliui, Doviliai, Egliai, Meškiui, Donelaitei, Robertai, Augustei, Mikiai Pūrui, ar gal Maikai Pūrui. Tik dabar atėjo šitas į galvą, ne? Gerutei. Ne, Geruliai. Atsiprašau. O, du skirtingi dalykai. Geruliai, jo, labai skirtingi dalykai. Gerutei. Tep, tep. Justui, krapui tarp dantų, Dariui, Agnei, Dėdei, Tomui, Mantui, Benui, Editai, Lietusiui, Debesiui, Egliai, Kažiunėjai, Gediminui, Evelinai, Tadui, Arnoldui, Solveigai, Raimondui, Povilui, Raimondui ir vėl, Viltei, Mykolui, Bickai, Gretai, Jonui, Marijai, Adui, prezidentei Kamala Harris, Aušrai, Iemon Ziemon, Elijui, Martynui, Rokui, Irmantui, Video Punk, Dievui Agurkui, Gailiai, Inai, Monikai, It's Always Sunny in Philadelphia, Remigijui, Inesai, Gintai, Spintai, iš siūlų pagamintai, Egliai, Aidai, Skirmantai, Monikutė, Elvitai, Mariui, Egliai, Tomui, Klipatai, Tomui, Robertui, Povilui, Jorindai, Roko sesiai, šypsokimės Greta. Ar šypsosi? Roko sesiai, brūkšnys, šypsokimės, brūkšnys Greta. Kiek čia žmonės? Aš nežinau. Aš Mildai, IQ kovos tikrina proto pemzos faktus. Gerai. Okay. Nu tai praneškit komentarus. Įdomiausias būdas sužinoti šitą dalyką buvo būtent per čia, nes čia mums actual naujiena visiems. Jo, žinau, labai ne. Geras. Doviliai, Andreliui, Dominikui, Rasai, Arūnui, Mariui, o tai pala, koks mano vardas? Nu, tavo vardas yra Paulius. Pauliau. Pasakysim. Arminui, Barborai, Auritai, Šviniui, Bagažiniui, Venskūnaitai, Kunigundai, Mirandai, Kūgiui, Mūgiui, Ainui, Eirimei, Justinui, Domantui, Rolandui, Gabrieliui, Benui, Tomai, Barienei, Greitei, Medoniui, Rasai, Akviliai, Ufonautui, Edvinui, Arvidui, Barbalicious, Brigitai, Linai, Simonai, Linsiai, Užkniso Greikiai, labai suprantu, labai greit užkniso, Aistei, Nerijui, Peleniui, BL, Marko, Ingridai, Antimeridijam, Gretkai, Agnietei, Upei the Cat, Jurgitai, Gabijai, Migliai, Simui. O taip pat žinoma Simui. O taip pat žinoma Simui. O Eimantui nedėkojam. Nedėkojam, ne. Nu, Eimantui. Labai netvarkoj pasielgiai. Tai, jo, labai negražiai. Jeigu šitam sąraše atsiradai taip, kaip mes galvojam, tai atsimam visas padėkas prieš tai, kurios buvo pasakytos. Ir dėkojam tau už labiausiai mėgėjiškai atliktą tavo darbą. Taip, kartu iliustruojant ir platformos, kurioje dirbi turbūt standartus etinius ir visokius kitokius. Tai. Jeigu bus jums ką nors įdomu, kodėl mes taip su Eimantu kalbam, ateikite mūsų mytą, mes tikrai papasakosim. Tikrai, tikrai. Taip. Tikrai. Tau nieko gero nelinkim. Jo. Bet atleidžiam tave. Ne. Roast. Iki. Ačiū. Davai. Viso.